Treneri, pergalę triuškinančių skirtumų, trumpas komentaras apie rungtynės. Nu, komentaras toks, kad labai patenkintas, kad ką mes šiandien šnekėjom su vyrais, kad koks be būtų varžovas, mes turim, nes tų rungtynių, kaip sakant, va dabar po savaitės tik žaidžiam, kad išlaikyti visų rungtynių eigoj tą tokį tempą, viską, aš manau, jiems buvo sunku. Ko trūko, žaidėme su Lietuvos ryto, aišku, dėl Nikaičio trūko, Dimšos trūko, kurie užtaikė tuos tolimus metimus, tai kai mes užtaikom iš toli ir tas puolimas kažkiek tai mūsų įseina, mums tikrai yra gerai žais, nes gynyboje vyrai tikrai, aš būna ten klaidų, bet tikrai stengiasi ir taip kad vienas tų dalykų, kad išlaikėm visą rungtynės tą tokį normalų lygį, neatsipalaidavom. Iš tikrųjų, stabilus žaidimas be jokių didelių duobių, gal komandai padėjo nusiteikti ir tos dvi paskutinės nesėkmės, taip buvo žaista su Žalgiriu, su Lietuvos rytu, bet matyt buvo pasilgę to pasimėgavimo krepšiniu. Ne, nu mes jau pasimėgavom, manau, Talinę. Bet visumoje tai mes vis tiek LKL'e, pažiūrėkit, buvo Pasvalys pralaimėjo, Kėdainiai pralaimėjo, pas juos negalima atsipalaiduoti, aišku, lygių žaidėjų Šiauliai nusileidžia, tai matosi, vis dėlto jiems patyrimo trūksta žmonėm, jauna jiems sunku, tai bet vis tiek gerai, kad mes, kaip sakant, žaidėm, nežiūrėjom į rezultatą, visi pasižaidė.